Jeigu meilė tai tik tragiška, man atrodė, šitaip turi būti ir niekaip kitaip, niekaip kitaip. Tokia nepaprasta ir magiška, kad atrodė, jog numirsi, bet gyvensi kitaip. Nusivylimų ir tikrai mum pavyks kasdien atrasti save kitaip. Mes niekad neklausėm tėvų patarimų, tau juk irgi atrodė, kad viską geriau žinai. Ateina kalėdos, kai grįžtu namo į mamos ir tėčio glėbį, viską pamirštu. Principus ir kvailystės, baimės ir išdavystės iš namie. Ir apie tai yra kalėdos, apie tai yra kalėdos, apie tai yra kalėdos. Neišmokau dar atsiprašyt, nesiteisint ir kasdieną nekartoti klaidų. Atvirai išdrįsiu pasakyt, tavo meilė tai didžiausia iš visų dovanų. Ir net jei ateis karai ir nusivylimai, aš tikiu, mum pavyks vis tiek atrasti save kitai. Klausykim tėvų patarimo, nebūt taip užsispyrus, kad viską geriau žinai. Ir apie tai yra kalėdos, kai grįžtu namo ir krentu į tavo glėbį, viską pamirštu. Principus ir kvailystės, baimės ir išdavystės aš namie. Ir apie tai yra kalėdos, tai yra kalėdos, tai yra kalėdos. Sveiki, aš Inga Jankauskaitė ir kuo nuoširdžiausiai linkiu jums visiems labai gražaus artėjančių švenčių laukimo. Ir linkiu toje sumaišty, tame chaose nepamiršti paties svarbiausio žmogaus – savęs. Padovanokit savo gerų įspūdžių, laiko, nueikit į koncertą, paskaitykit knygą ir tokiu būdu išsaugokit sveiką protą. Gražių švenčių! Iki kalėdų liko 20 dienų.